Labas vakaras, mėlyjei. Net niekas nesiginčytų su manim, jeigu pasakysiu, kad maistas yra malonumas. Taip, maistas yra malonumas, bet maisto gaminimas gali būti puiki priemonė, kuri ir stresą mažina, ir lavina mūsų kūrybiškumą, ir leidžia mums pasijusti reikalingais, mylimais. Taip, kad visi į virtuvę. Aš net nebejoju, kad praėjusiais metais mes save iš naujo atradome, daugiau laiko leisdami namuose virtuvėje. Ir kaip tenai bebūtų, viskas priklauso nuo to, kaip nusiteiksime, kokiomis emocijomis gyvensime. Tai šiandien būtent apie maisto teigiamas geras emocijas aš ir noriu pakalbėti. Ir pakviesiu jūs į tris savo mėgstamas virtuves. Kinų, azijietiškoje virtuvėje tyrinėsiu tokius labai gardžius koldūnus, kuriuos apkepsime, o paskui išvirsime garuose. Tada mano antros tėvynės Anglijos firminis pyragas, toks citrininis, labai labai gardus, tikrai užsimanysite tokį išsikepti. Na, o į meksikietišką virtuvę atsisuksime, norėdami išsivirti gardžią, šildančią sriubą. O apie mūsų laimę ir vaikus kalbėsiuosi su žinomu vaikų psichiatru, profesoriumi Dainiumi Pūru. Tai vienas iš paradoksų yra, kad kaip bebūtų blogai su šita pandemija, tai iš tikrųjų tai nėra pats tragiškiausias įvykis žmonijos istorijoje. Kiekviena šalis turi kažkokį tai patiekalą koldūniuką, ar didesnį, ar mažesnį, su vienu ar kitokiu įdaru, bet iš tiesų, tai mes žmonės visoje planetoje esame panašus ir sugalvojame panašius dalykus. Tik tai skirtingai nuo, tarkim, lietuviškų ar lenkiškų koldūnų, kur mes būtinai jos valgome su šonine ar su grietine, tai azijietiški koldūnai, jie yra valgomi su būtent tų kraštų būdingais padažais ir, aišku, skiriasi įdarai. Dabar aš pagaminsiu tokius azijietiškus koldūnus. Darysiu tešlą, plikytą tešlą, kuri taip pat yra labai jau neprastai paplitusi Lietuvoje ir jau net ne viena lietuviška šeimininkė daro koldūnų tešlą, ne senoviškai su kiaušiniais ir vandeniu, o užpliko su karštu vandeniu. Nes tai čia yra azijietiškas būdas. Ir padarysiu dviejų rūšių įdarus. Vienas bus su daržovėm, kitas bus su kiauliena. Tik vienas mažytis skirtumas. Aišku, azijietiški koldūnai vėlgi yra įvairiausių formų ir jie yra verdami garuose, ten bambukiniuose, taip toliau ir panašiai. Bet man pasitvirtinęs būdas ir kas tikrai yra labai skanu ir lengvai pagaminama namuose, tai vadinami džiaudzi, gioza, koldūnai, kurie yra dedami į keptuvę, pradžioje apskrudinami, tada šiek tiek vandens ir išverda garuose. Tai labai ilgai kalbėjau, dabar einu gaminti tešlos. Čia yra 300 gramų miltų kvietinių baltų. Ir tada įdėsiu šaukštą kukurūzų arba bulvių krakmalo. Pasirinkite, kokį turite. Ir, na, tam, kad būtų tešla tokia, na, minkštesnė. Ir dabar čia yra karštas vanduo. Dar vieno dalyko nepamirštu, tai yra druska. Ir šiek tiek kepintų sezamo aliejus. Jeigu nėra, galima jo nedėti arba galima įdėti paprasto aliejus. Ir tą karštą vandenį, jo reikės apie 200 ml, tai pradėkite vėlgi tiesiog pilam po truputėlį, maišom. Taip, tai daržovių įdarui naudosiu. Morkas, brokolį, kur tie mano pievagrybiai. Aišku, galima naudoti ir kopūstą, bet aš pasiliksiu kopūstą kiaulienos įdarui. Ir sojos pupeles. Jeigu jų neturit, jokios problemos. Galima naudoti žirnelius arba iš viso nenaudoti jų. Tai pradėsiu nuo tiesiog morką, brokolį ir grybus sutarkuoju su stambe tarka. Taip, tai žiūrėkit, daržovės jau suminkštėjo, gražiai pakepė,
Ir dabar dėsiu skonį. Tai čia sutarkavau 4 skilteles česnako ir imbiero. Čia dedu šalia truputėlį praskleidus ir šiek tiek aliejaus ant jų užpilsiu, kad gražiai tas česnako skonis atsiskleistų. Ir tada dar supjaustysiu laiškinių svogūnų. Dabar įdedu truputėlį druskos, pipirų ir porą šaukštų sojos padažo. Pabaigai apvirtos sojos pupelės. Jeigu norisi, žinoma, galima įdėti aitriojo pipiro, bet aš nedėsiu. Noriu, kad jie būtų švelnus, geriau padarysiu padažą su tokį aštresnį. Labai gardus daržovių kupinas įderas azijietiškiam koldūnam yra paruoštas. Dabar darysiu įderą su kiauliena. Pakepinsiu laiškinius svogūnus, kopūstą ir džiovintus ir išmirkytus šitakė grybus. Kopūstą smulkiai supjausto. Taip, tai kopūstai savo smagiai kepa ir dabar vat, aš čia į šonelį šiek tiek aliejų įsipyliau ir įdėsiu imbierą su česnaku, na, toks 4 maždaug centimetrų imbiero gabalėlis ir 4 skiltelės česnako ir 6-7 šitakiai išmirkyti grybai. Tai vėl, tegu viskas gražiai čia apkepa, truputėlis druskos. Nors, aišku, sojos padažas yra sūrus, bet ir azijietiškose patiekaluose vien tik tai negalima paskandinti visko sojoje, nes tas sojos sūrumas yra tikrai labai toksai intensyvus, tamsus. Ir dabar pabaigai laiškiniai svogūnai ir šiek tiek kalendros. Jau galima sakyti, kad beveik įdaras baigtas. Pradžiai dar porą šaukštų sojos padažo. Čia turiu 400 gramų liesos maltos kiaulienos. Aišku, galima naudoti vištieną, jeigu norite. Ir kopūstų ir kitų grybų, imbiero, česnako, laiškinių svogūnų tos kepinys. Sumaišau su kiauliena. Štai pažiūrėkite, kokia graži, minkšta, maloni šita koldūnų dešla. Na, kaip čia pasakius, galima daryti lietuviškai. Iškočiuojam didelį lakštą, tada su stiklinė, šmaukšt. Ir tada darome koldūniukus. Arba galima kaip jie daro, tai tiksliau kaip daro azijiečiai, tai tešla yra padaroma ir kočiojama kiekvienam koldūnui atskirai. Tai volelis. Tai aš padarysiu pradžiai, pabandysiu tą tokį metodą. Mano problema, kokia man atsitinka, tai aš iškočiuoju tešlą tarpomai. Nes tiesą sakant, nesu dar tokia įgudus, nes reikia gaminti taip, kad viduriukas, todėl atskirai yra ir kočiojimas kiekvienas, kad viduriukas, dugnelis to koldūno būtų šiek tiek storesnis, nes jisai sėda ant keptuvės ir apkepa. Tai čia, žodžiu, nenusismulkinkim, bet jeigu esate įgudę ir gaminat koldūnus namie, tai taip ir gaminkit, kaip ir esate įpratę ir tikrai puikiai pavyks. Man tai, žinokit, labiausiai patinka būtent su daržovėm. Tai aš nuo jų ir pradėsiu. Didžiausia, kaip čia pasakyt, problema nepridėti per daug įdaro.
kad paskui jisai užsidarytų. Ir darom visiškai lygiai taip pat, kaip darytumėm ir tradicinį lietuvišką šitą koldūną. Tik tai va taip va šonais suspaudžiam šonelius ir tada jisai va savo gražiai sėdi, kaip koks kibinas. Ir tada galima užlankstyti va šitokius gražius kraštelius. Nes va šita dalim pasodinsim ant keptuvės, jisai apkeps. Viskas. Tai didžiausias pavojus neiškočioti per nelik plonos tešlos. Jeigu nemokam kočioti taip, kaip tikri profesionalai kinų restorane, man tai šiaip, tiesą sakant, truputėlį gaila, bet gal kada nors ir atsidarys toksai, nes pavyzdžiui, Londone yra visi specialūs dimsum restoranai, kur yra įvairiausių rūšių ir tai yra toksai sekmadienio pietų maistas, kur visi šeimos eina, sėdi ir valgo tuos įvairiausius, fantastiškiausius skonio ir įdarų koldūnus. Aišku, šitų koldūnų galima pridaryti labai daug ir aš tikrai nesunaudojau visų įdarų, užtrunka šitas dalykas, bet galima pasikviesti namiškių ir jie, manau, mielai padės. Bet ir šiaip, sakyčiau, koldūnų šitų lankstymas ir šitokių ar kitokių visuomet yra tokia truputėlį meditatyvinė praktika. Ir dabar taip, keptuveikais truputėlis aliejaus. Ir koldūnus šituos su daržovėm, čia su mėsa, čia su daržovėm, sodinu, va šitaip gražiai, rateliu į dugną keptuvės. Ir leidžiam truputėlį jiems apskrusti ir kai jau pajusime, kad pamatysim, čia per daug nekilnosim, bet va, jau matosi šiek tiek, bet norisi dar daugiau, kad apskrusto. Tada įpilsiu vandens ir būtinai reikia turėti dangtį, uždengti, kad tada garai, vanduo pradės garuoti ir jie išvirs beveik garuose. Tai per daug nesudeginam ir dabar pilu vandens ir uždengiu. Dabar jau galima sumažinti visiškai ugnį. Tai dabar, šiaip tradiciškai padažas yra tikrai labai paprastas. Ryžių actas, soja ir galbūt kartais šiek tiek citrinos, laiškinio svogūno, imbiero, bet na, aš man dar patinka įdėti medaus, nes norisi to saldaus momentėlio. Tada imbiero, obolių acto, sumaišau, kad medus ištirptų. Va, imbieras, actas, medus, toksai saldus actas pasidaro, tada šiek tiek aitriosios paprikos smulkiai supjaustytos ir sojos padažo. Žalumynų, kalendros ir laiškinių svogūnų. O dabar, man atrodo, atėjo metas išsikepti pyragą. Šiandien siūlau citrininį anglišką keksą. Yra pyragai, kurie visuomet suteikia tokio jaukumo ir nostalgijos, bent jau man. Ir vienas iš tokių yra citrininis angliškas pyragas. Tai jeigu nuvažiuotumėt kur nors į Angliją ir nueitumėt į tradicinę arbatinę išgerti popiečio arbatos, tai aš beveik garantuoju, kad tenai rasite citrininį pyragą. Ir viskas yra iš tiesų labai paprasta. Tai vadinamas pound cake arba svaro pyragas, kai receptas yra labai paprastas, tik aišku, pakankamai toksai stiprus ir didelis, kai yra svaras
sviesto, svaras cukraus, svaras miltų ir viskas yra suplakama ir toksai riebus, geras keksas, daug to kekso išeina ir tada, kai pyragas iškepa, jis yra palaistomas tokiu nuostabiu glajumi, dar daugiau saldumo ir rūkštelės su citrinos sultimis ir cukraus pudra. Tai čia yra toksai klasikinis, šimtametis vos negalima sakyti receptas, bet aš dar kartais į šitą citrininį pyragą yra įdedama aguonų. Tai man atrodo, kad citrinos ir aguonos labai na, toksai mums tinkamas ir pažįstamas derinys. Tai dabar aš būtent tokį užtikrintą gerą keksą ir iškepsiu, tik tai įdėsiu dar papildomai grietinės, nes tada jisai dar toksai drėgnesnis. Aišku, jį galima kepti įvairiausiose formose, net ir keksiukų formose. Esmė yra gerai paruoštas biskvitas ir paskui tas užbaigimas sulaistant jį su sirupu. Tai pradedu nuo, čia yra 100 gramų sviesto, kadangi aš naudosiu ir grietinės dar, tai todėl sviesto yra mažiau negu, tarkim, nes naudosiu 200 gramų miltų ir 200 gramų cukraus. Tai 100 gramų minkšto sviesto reikia gerai su mikseriu, na, išmaišyti, kad būtų tokia kreminė konsistencija ir tada po vieną įplaksime kiaušinius. Taip, tai truputėlį susimaišė ir dabar dedu vieną kiaušinį, visuomet kepant pyragus, ypač kai reikia suplakti kiaušinius su sviestu, tai rekomendacija, kad kiaušinis būtų kambario temperatūros. Kiaušiniai, sviestas, cukrus išplakti ir dabar įmaišysiu 120 gramų riebios grietinės, bet aišku, galite ir šiek tiek liesesnę naudoti, nėra tokio labai jau didelio skirtumo, netgi jeigu nėra grietinės, tai puikiai keks ir jogurtas. Taip, tai dabar galima dar šiek tiek panaudosiu mikserį viskam susiplakti. Dabar citrina. Vienos citrinos žievelė, geltonoje dalį, gražiai įtarkuosiu į išplaktą masę. Taip, dabar 200 gramų miltų ir miltus noriu įsijoti ir dar žiupsnelį druskos, nepamirškime, ir vieną kupiną žiupsnelį kepimo miltelių ir viską savo gražiai įsijojam. Jau įtarkavau citrino žievelę, kaip mato, tikrai be galo paprastas yra šis biskvitas, bet be galo skanus. Viskas, dabar tik tai beliko įberti porą šaukštų aguonų, jos tam, kad papuoštų ir gražiai taip išmargintų šitą puikų citrininį keksiuką. Taip, tai dabar galite kepti kokioje tik tai norite kepimo formoje. Jau minėjau, ar keksiukų formelėse, ar pailgoje, ar apvalioje, ar kvadratinėje, tokioje kokią turite. O aš šiandien išsitraukiau, va senai naudojau tokią dantytą kekso formą su skylė per vidurį, pažiūrėsime, gal pavyks. Na, aišku, čia pavojus visuomet būna, kad nepriliptų, tai čia jau yra išteptas su sviestu ir vos vos pabarščiau su miltais. Taip, ir keliauja kepti. Temperatūra tegul būna maždaug 180-190 laipsnių, kaitinimas iš viršaus ir apačios apie 35 minutės maždaug. Iškepė gražuolis, pažiūrėkit, jo padvigubėjo. Aišku, dabar atsakingas momentas, kad jis liptų gražiai iš šitos skardelės, tai teks padirbėti, bet truputėlį tegul atvėsta ir aš padarysiu glaistą. Tai vienos ar dviejų citrinos sultis ir tik tai toksai dalykas, kad glaistą, kad jisai susigertų ir tikrai būtų toksai klampus citrininis ir be galo skanus šitas pyragas, tai glaistą pilsime ant dar šilto pyrago. Keturi šaukštai, nes aišku, šie tikrai labai daug reikia įdėti cukraus pudros,
Ypač jeigu norėtumėm, kad būtų glaistas toks, kad galima būtų puošti sausainius, tai dar dvigubai daugiau. Dabar tiesiog, kad noriu, kad ištirptų visas cukrus. Va. Taip, tai truputėlį dar į glaistą įtarkuosiu, kad to citrininio skonio ir aromato būtų daugiau dar citrinos žievelės. Na, ir dabar žiūrėkim, ar pavyks. Ir dabar, kol jisai šiltas, po truputį pilame glaistą ir laukiam, kol jisai susigersis taip po truputėlį. Ir pyragas bus toksai šlapės ir skanus. Taip, tai matot, glaistas buvo toksai peršviečiamas. Aišku, mes jį galime padaryti visiškai baltą, bet tada reikėtų įdėti dar dvigubai daugiau cukraus. O aš manau, kad na, tikrai jau užtektinai saldus, bet ta citrinos rūgštelė labai puikiai išbalansuoja ir tas visas pyragas yra toks drėgnas, be galo gardus. Tai pabaigtuvės, šiek tiek dar užtarkuosiu citrinos žievelės. Ir papuošiu, žinot ko, mėtų lapeliais. Nes mėta ir citrina labai labai dera tarpusavyje. Ir aišku, galima tiesiog dabar leisti jam atvėsti, jeigu sugebėsite tiek išlaukti. Ir dėl to, kad jisai toks yra prisotintas tos drėgmės ir saldumo ir rūgštelės, tai, žinokit, ir poros dienų pyragas yra vis dar be galo skanus. Kvapnus, ryškus ir tikrai skanus citrininis klasikinis angliškas pyragas. O dabar pasižiūrėkite, kas dar jūsų šiandien laukia. Mielieji, jau žinokite, pati sau pavydžiu, kokia skani yra ši sriuba. O apie emocijas, vaikus ir mus, kalbėsios su psichiatru Dainiumi Pūru. Sakysim, jeigu imti smurto lygį, smurto, nu, galima pamatuoti. Taip. Mažėja, tik per televiziją rodo, nu, kad vėl ten susprogdino kažką. Taip. Iš tikrųjų, po antrojo pasaulinio karo yra nerealus pagerėjimas žmonių gyvenimo kokybės, moterų, vaikų, ypač teisės labiau gerbiamos. Mielieji, žinokite, pati sau pavydžiu, kokia skani yra ši sriuba. Ir greitai pasigamina, ir skoniai ryškus, ir spalvos gražios, ir, na, nesakykit, aišku, mano tai visų laikų mėgstamiausia sriuba yra burokėlių, bet, nu, negali valgyti jos kasdieną. Tai paįvairinkime savo repertuarą sriubomis be bulvių. Ir čia yra puiki meksikietiškos virtuvės įkvėpta vištienos sriuba. Tai pradedu ją kaip ir daugelį savo sriubų. Čia yra puodas ir puodė gražiai sau kepinasi svogūnai smulkiai supjaustyti. Tada, kai jau svogūnai suminkštės, įdėsiu česnako. Ir česnako dėsiu gausiai. Tikrai negailėsiu, kokią visą galvą česnako smulkiai. Supjaustysiu ir įdėsiu prie svogūnų. Dabar kitas dalykas,
Tai kita daržovė, kurios būtinai čia reikia, yra raudonoji paprika. Tai ją tiesiog smulkiai supjaustau ir dėsiu prie svogūnų ir česnakų. Saldžioji paprika kepa sau smagiai ir dar supjausčiau aitrėją papriką, na, nes noriu, kad sriuba turėtų truputėlį to tokio aštrumo. Vėlgi, kiek aštriai norite, nuspręsite patys, nes kuo daugiau aitriosios paprikos, žinoma, tuo bus aštresnė sriuba. Dabar prieskoniai. Puikiausiai tinka, jeigu turite ir kažkokį savo mėgstamą meksikietiškų prieskonių mišinį. Tikrai galite jį naudoti, puikiai tinka šitai sriubai, bet aš naudosiu atskirus prieskonius ir tai yra, na, tokia šventoji trejybė. Tai būtų raudonėlis, paprika ir kuminas. Tai dedu gausiai po šaukštelį, galima ir šiek tiek daugiau. Druskos. Ir dabar užpilsiu sultiniu daržovių ar vištienos, nežinau, kokį norite tokį ir dėkite. Ir įdėsiu nepilną stiklinę raudonųjų lęšių. Jeigu jų neturite ar nemėgstate, tai galite ir nedėti. Bet aš pasakysiu, kodėl man patinka raudonieji lęšiai šitoj sriuboj. Kaip ir sakiau, bulvių nebus, bet bus pupelės. Ir kad dar ji būtų tokia tirštesnė, na, sotesnė ir, na, gražesnės spalvos ir tos tekstūros, tai man labai patinka įdėti raudonuosius lęšius, kurie yra tikrai nedideli ir išverda labai greitai. Paskui aš dar dėsiu ir pomidorų, bet pirmiau dedu lėšius, nes tada jie daug greičiau išverda. Ir praktiškai užteks kokių 5 minučių, kad ir paprikos suminkštėtų, ir lėšiai išvirtų. Bus tikrai gardi, soti sriuba. Ir į kiekvieną dubenėlį įdėsime gabaliukų vištienos, kurią atskirai apkepsiu ant keptuvės. Tai dabar paruošiu vištieną. Susmulkinau česnaką. Tada druskos, tada truputėlį dar džiovinto česnako ir kumino. Pipirų. Ir dar truputėlį saldžiosios paprikos. Tai taip tiesiog visa. Čia yra šlaunelės, šlaunelių mėsa be kaulo. Tai tikrai labai sultinga, gardi ir kiekvieną tą kepsnelį tiesiog atskirai iškepsiu. Žiūrėkit, aš kaip ir sakiau, vos tik spėjau pamarinuoti vištieną ir padėti ją ant keptuvės, lęšiai raudonieji jau byra, jau išvirė beveik ir štai kokia sutirštinta atrodo ši sriuba. Tai kitas žingsnis yra, čia yra 2 skardinės po 400 ml smulkintų pomidorų savo sultise. Tai pilu, kaip mato, tikrai sriuba bus tiršta, tokia beveik kaip troškinys. Taip, tai dabar noriu paragauti. Tikrai beveik nesijaučia aitriosios paprikos, labai švelni sriuba ir galėčiau pasakyti, kad galima būtų dar įdėti ir paprikos miltelių ir dar šiek tiek kumino, nes norisi, kad būtų tokio, na, ryškesnio skonio.
Višta kepa, sriuba verda, jau galima sakyti beveik išvirė. Dabar prie šito komplekto dar aš padarysiu kesadilės su sūriu. Aš paprastai kesadilės kepu keptuvėje, bet puikiausiai jas galima išsikepti ir orkaitėje. Tai čia turiu tortilijas, truputėlį šiek tiek aliejaus, kad būtų jos tokios traškesnės. Dedu tortiliją į vieną kraštą, kitą tortiliją į kitą kraštą. Taip. Ir dabar šiek tiek juodųjų pupelių. Likutį paskui sudėsiu į sriubą. Truputėlį kukurūzų. Šiek tiek česnakinės druskos arba tiesiog džiovintų česnakų. Šiek tiek paprikos. Jeigu mėgstate aštriau, tai truputėlis aitriosios paprikos. Ir sūris, kuris viską sujungs į vieną vietą. Čia yra smulkintas fetos tipo sūris. Ir tada tarkuotas fermentinis sūris. Ir ant viršaus uždedu dar vieną tortiliją. Ja šiek tiek dar palaistysiu kiekvieną aliejumi lengvai. Ir truputėlį aliejų paskirstysiu, kad būtų kiekviena šita tortilija bus tokia traški. Ir jos labai gražiai išsilydys, susilies ir bus toks gardus priedas prie sriubos, vietoj duonos. Truputėlį paspausiu ir viskas. Į karštą orkaitę maždaug tikrai 200 laipsnių. Maksimum 10 minučių. Taip, tai žinokit, sriuba jau beveik išvirta. Kiekvienas pasireguliuokite skonį. Man, pavyzdžiui, čia norisi jausti stipriai kumino. Tai aš dar jo įdėjau. Ir dabar pabaigai pupelės, jos jau išvirtos. Tai galima ir raudonasias pupelės, ir juodasias, ir baltasias, tas kokias turite. Ir tada dar kukurūzų. Vardant spalvos, pažiūrėkit, kokia graži, kokia tiršta, kokia spalvinga ir šildanti yra ši sriuba. Nes man atrodo, nesvarbu, koks metų laikas, sriuba visuomet yra gera byla, kaip aš sakau. Sriuba visuomet yra skanu, reikalinga, sveika ir malonu. Ypač tokia sriuba, kuri bus ir tiršta, ir soti, ir maistinga. Taip, tai pabaigai. Vis tiek reikia truputėlį rūgštelės. Ir aš rekomenduoju visuomet į bet kokią sriubą įdėti šiek tiek to rūgštumo. Tai čia 3 šaukštai balto vyno acto. Manau, labai puikiai viskas subalansuos. Galima naudoti ir obolių actą arba citrinos sultis. Mm. Puikiai. Puikiai, puikiai, puikiai. Galima ir dar šlakelį. Gerai, įdomu, kaip sekasi mano kesadilijom. Ir beje, aitrumą kiekvienas gali reguliuotis pagal save. Ir galima tiesiog padėti kokio nors aštraus padažo, kuris paprastai būna aštrus ir rūgštus. Vos, vos, tai kiekvienas gali įsidėti, kiek nori to aštrumo, nes vieniem patinka aštriau, kitiem patinka švelniau. Sriuba išvirta, kesadilija tuoj atkeliaus ir dabar žiūrėkit, ką darysiu. Vištieną iškepė. Vištieną supjaustom. Ir jeigu, aišku, mes būtumėm ją virę, tai puikiai žinot, kas atsitinka, kai įmeti mėsą į sriubą. Tai jinai išverda tokia visa.
pasidaro be nieko, o čia žiūrėkit, ir bus sultinga, ir traškus kampelis koks nors, tai ir papuoš, ir tos mėsos, kas labai jau ją mėgsta. Tai va, dabar pilu. Į sriubą mėsytės gardžiai, dar aitriųjų pipiriukų ant viršaus, jeigu norisi aštrumą. Galima ir avokado. Ir kesadilyje iškepus gražuolę. Taip, tai ją belieka tik tai supjaustyti visiems po vieną kitą riekelę. Koks spalvingas ir ryškus yra šis patiekalas. Spalvos ir geros emocijos yra tai, ko mums tikrai dabar reikia kuo daugiau. Tai dabar kviečiu jūs į pokalbį. Čia sulauksiu svečio, profesoriaus Dainiaus Pūro. Su juo ir pasikalbėsim apie tai, kaip pasigaminti kuo daugiau tų gerų emocijų. Sakoma, kad jeigu negali pakeisti aplinkybių, tai gal reikia keisti požiūrį į jas. Nors, aišku, mes mylime savo artimuosius, bet tas padidintas trinimasis namuose ir visas tas laikas, kurį dabar leidome kartu ir nuotolinis mokymasis, na, truputėlį mus veikia visai. Tai būtent apie vaikų ir tėvų santykius ir emocinę mūsų visų būseną kalbėsiu su šio vakaro pašnekovu, profesoriumi, psichiatru Dainiumi Pūru. Labas vakaras. Labas vakaras. Tai aš pirmiausiai noriu jūsų paklausti. Žinau, kaip buvo pirmasis karantinas prieš metus, kai tik tai prasidėjo ir visi tai patyrėme pirmą kartą. Aš bent jau, na, mes kiek kalbėdavome su draugais ir artimaisiais per nuotolį, kad sunkiausia buvo tiem, kurie buvo su visai mažais vaikais arba žmonėm, kurie buvo po vieną. Ką jūs manote apie tai? Na, kaip ekspertas, tai aš pasakyčiau, kad iš visų grupių, žmonių grupių, o jų yra daug, kurias palietė, sakykime, taip skausmingiau negu kitus. Šitą visą situaciją ar karantinas, tai aš pirmą vietą vis tik suteikčiau paaugliams. Nes jų buvo užblokuotas gyvybinis poreikis. Nes paaugliai yra tie žmonės, kuriem, na, sakykime, jeigu mažam vaikui gyvybinis poreikis yra jausti saugiu ir turėti nuolatinį emocinį ryšį bent su vienu suaugusiu, tai čia yra ne tik emocinės, bet ir fizinės sveikatos, na, būtinas toks, būtina sąlyga. Tai paauglystėje, kai tėvai kartais tą jautriai reaguoja, bet svarbiausių autoritetų tampa bendramžiai ir paauglių gyvybinis poreikis yra būriuotis, socializuotis, susitikti su draugais. Tai va, tai aš manau, kad mes turim suprasti juos, paauglius, dar labiau negu ir šiaip mes juos turim suprasti, ne per karantiną. Tai man kaip dviejų paauglių mamai pasakykit, kuogi tie paaugliai, kas jiems atsitinka? Ir kodėl mes tėvai staiga juos pradedame taip nervinti, kai jiems tik tai sukanka kokie 12-13 metų ir staiga tėvai pasidaro jiems kažkokie, kažkada buvo, oi, mano mėla mamytė, o dabar, mama, ką tu čia man aiškini? Kas jiem atsitinka? Na, kadangi jie palaipsniui virsta suaugusiais, tai vyksta labai daug visokių metamorfozių ir tie hormonai veikia, bet dar labiau yra ieškojimas savęs ir paauglys tai yra tam, kad tu atsiskirtum nuo tėvų. Tai faktiškai sveika paauglystė turi būti su tam tikra maištavimo doze. Nes specialistai kartais sako, nu, jeigu visiškai nieko per paauglystę, jokių problemų, tai irgi
galbūt kažkas ne visai taip. Tai, tai jeigu pykstėsi su savo paaugliu ir jisai tranko duris ir kelia balsą, tai reiškia viskas gerai. Čia. Faktiškai tai, tai taip, nes na, paaugliai pradeda reikalauti savo teisių, gal čia tas truputį bandomas kompromituoti žodis, aš jau pats nedrįstu sakyti vaikų teisės, ten paauglių teisės, jis man dažnai sako, pareigos, kokios čia teisės. Iš tikrųjų, taip, jie turi teisę į pagarbų bendravimą ir skirtingai nuo mažų vaikų, jeigu mes auklėsim paauglius taip, kaip mes auklėjame mažus vaikus, tai nu fiasko beveik garantuotas, nes paaugliui aiškinti, kaip reikia gyventi, nu galima, jeigu tavo žodžiai ir darbai nesiskiria, tai galima tai bandyti. Jeigu žodžiai ir darbai skiriasi, nu, tai visai jau čia negerai. Nu, kai, žinot, kai tėvai moralizuoja, o patys, pavyzdžiui... Kiek tu būsi tame telefone arba prie kompo? Nu, tai. Tuo pačiu metu. Tai. Bet netgi, jeigu darbai ir žodžiai nesiskiria, vis tiek paaugliai, aš taip suprantu, kad paaugliai yra tam, kad jie provokuoja, čia pasąmoningai, aišku, viskas vyksta, jie provokuoja suaugusių pasaulio, ant kiek suaugę yra nuoširdus, ant kiek jie blefuoja, apgaudinėja, meluoja, veidmaniauja ir paaugliai tą jaučia. Jie turi va tą jausmą tokį. Ir, na, paauglys, kai bendrauja su suaugusiu, jis tarsi pasąmoningai tikrina, ar tie suaugę iš tikrųjų jį myli, ar jie yra apsimetėliai. Nes meilė yra besąlyginė turi būti. Reiškia, mes turim mylėti vaiką, paauglį už tai, kad jis yra, o ne taip sakyti, jeigu tu būsi toks, aš tave mylėsiu. A jeigu tu manęs neklausysis, aš tave nemylėsiu, tai čia korupcija yra. Čia yra korupcinė meilė, nu arba neurotinė meilė. Čia reiškia, vat pasigimdžiau aš jį, ar ne, vat aš jis čia mano, aš reiškia jį auginu, jis mano, ir jeigu jis ten kaip nors ne taip, ką nors darys, tai aš jo nemylėsiu. Tai čia, nu, tai va čia jų va tokia provokacija, ne tik su tėvais bendraujant, taip skritai su suaugusiu pasauliu, nes suaugusiu pasaulis mėgsta šiaip jau paskelbti karą paaugliams. Tuo čia viskas būtų gerai. Jeigu ne paaugliai, tai jeigu atsektume ten iki Egipto ir senovės civilizacijų, tai jau ten rasta visokių raštų, kad jau ta pasaulio pabaiga artėja. Na. Būtent dėl jaunimo, kuris dabar jau auga, neaišku. Taip, ir kažkodėl tie buvę paaugliai, kai jie tampa suaugusiais, jie sugeba save apgauti ir jie pradeda aiškinti, kad vat, su mumis tai taip nebuvo, reiškia. O va šitį, ką čia išdirbinėja. Tai pamoka būtų tokia, kad reikia bendrauti kiek įmanoma nuoširdžiai ir kuo mažiau blefuoti, nors aišku tai neįspręs visų problemų, bet daugiau problemų sukurs va, tie visokie gudravimai, slapukavimai, ten kaip į mūsų gal dienoraščius įlyzdavo dabar, į ten čatus įlenda. Nu faktiškai reikia pagalvoti, kaip tas jaunas žmogus jausis, kai jisai nu, atskleis šitą dalyką. Tai vat šitą, jeigu mes pagalvotume, tai mes iš tikrųjų, na, aš manau, kad mūsų paaugliai nusipelno daugiau pagarbų. Čia, aišku, negalima absoliutinti, nes nu, nėra dviejų vienodų šeimų ir panašiai, bet šiaip jau, kai aš bendrauju su tėvais, tai jie patempia lūpą, ar mokyti ar tėvai, sako, mūsų jie nebegerbia. Ir lygiai taip pat ir paaugliai sako. Sako, nu, jie gal kitaip žodžiais užknyso, reiškia, kad čia jiems nusispjauti, reiškia. Faktiškai, abi pusės yra įsižeidusios. Tas reiškia, kad nu, kažkas su santykiais reikia susitarti. Bet tos abi įsižeidusios pusės ir nuoširdus bendravimas, kurį jūs paminėjote, turbūt tą tokią na, bendravimo modelį galima būtų pritaikyti ne tik tai tėvams ir vaikams, bet turbūt ir sutuoktiniams, ir kolegoms, ir giminėms. Bet dabar turbūt jūsų daug kas to klausia ir neretai girdisi įvairiausių spėliojimų, kaip paveiks vat, jaunus žmonės, vaikus, vat, šitie praėję metai, kurie tikrai buvo na, su tokiais rimtais suvaržymais. Jūs kaip psichikos sveikatos specialistas, profesionalas, kokia jūsų nuomonė? Ar tai turės tokią ilgalaikį poveikį, ar
kažkada tai vėl grįšime prie to, kaip buvo. Na, iššūkis labai rimtas ir tas poveikis bus, bet aš nesakau, kad viskas mūsų rankose, bet daug kas yra mūsų rankose, kaip ir su kiekviena krize. Tai krizė gali sukelti daug, turi rizikos veiksnių ir krizė yra galimybė. Tai aš šiaip turiu tokį polinkį, tokį pamatuotą optimizmą, tai aš tikiuosi, kad, pavyzdžiui, šitą krizę suteiks galimybę, jeigu kalbėti apie Lietuvą, nu, pagaliau suprasti, kokia svarbi yra emocinė sveikata. Nes daug žmonių dabar tikiuosi, kad supranta. Anksčiau tai buvo taip, reiškia, aš normalus, diagnozės neturiu, o ten tvarky kitos, uždarykite ten juos ar dar kartą, vat baltą juodą. Nors seniausiai sakė ir Pasaulio sveikatos organizacija, kad gera psichikos sveikata tai nėra vien psichikos lygos nebuvimas. Tai reiškia, kad kiekvienas žmogus gali gerinti savo kaip fizinę, taip ir psichikos sveikatą. Tai va čia ta galimybė. O rizikų išlieka daug už tai, kad na, ir nuotolinis mokymas atima iš vaikų. Vis tik mokykla tai yra ne tik, kad žinių gauti. Mokykla yra geras žmonijos išradimas socializacijos prasme. Tai visą tą sudėjus pasaulio mokslininkai prognozuoja, kad čia dar neaišku, nuo ko bus daugiau žalos visuomenės sveikatai, ypač emociniai, ar nuo viruso, ar nuo pasiekmių. Čia ne tai, kad kritikuoji priemonės, bet visą reikia pasverti. Mhm. Na, man atrodo, kad ir aš savo laidoje kartoju, ir kiek mūsų pašnekovo ateina, tai daug kalbam apie tą laimę, kas suteikia džiaugsmo, kad kartais ir trumpas užsidarimas virtuvėje ir bulvių pjaustimas ar kažko tai veikimas suteikia daug na, tokios laimės, paprastos, mažos laimės. Ir mes kalbam, aišku, apie tą emocinė sveikata ir visi puikiai žinom, kad fizinė sveikata, jeigu tu gerai jautiesi, esi nepavargęs, stiprus ir sveikai maitiniesi, nepamiršti raugintų kopūstų, geri daug vandens, bet ta emocinė sveikata, kaip mes ją prižiūrim? Vienas iš tokių bazinių dalykų tai yra gebėti reflektuoti savo jausmus, suprasti bent kiek kas vyksta ir per krizę atsiranda tokių, per karantiną atsiranda galimybė, nes laiko daugiau. Nu tai skirt per dieną kažkiek laiko, kas šiandien vyko, kas šiandien buvo, gal užsirašyti gali, gal kas šiandien vyko ir kas tau patiko, kas nepatiko, kas bus rytoj, nu tokių smulkmenų. Prasideda, bent jau neneik problemų, tai jeigu jau neneigi problemų, tai jau pradžiai į tą tokią, na, geresnę sveikatą. Ir aišku, santykis su savim yra labai svarbu, bet čia taip lengva pasakyti, nu, nes yra žmonių, kurie linkia, kaip sakiau, neik problemas, yra, kur linkia kaip tik save nuvertinti ir į tokią lūzerio būseną įsijausti, va tokią. Tokia bejėgystė, kad nieko čia ir aš nevykėlis, ir aplink viskas blogai, o dabar dar karantina, nu, pandemija, tai visai blogai ir tada užsiprogramuoja žmonės, nu, tokiai nesėkmiai. Tai vienas iš paradoksų yra, kad kaip bebūtų blogai su šita pandemija, tai iš tikrųjų tai nėra pats tragiškiausias įvykis žmonijos istorijoje. Nu, aš čia nesiruošiu tai primityviai guosti, bet iš tikrųjų tai nėra maras. Ir tikrai labai didelis skirtumas, ir tai nėra karas, nėra badas, ir tai praeis. Kaip, pavyzdžiui, pat lietuvių tarpe aš pastebėjau polinkį egocentrizmui, vat galvoti, kad mes esam čia tą ašarų pakalnę. Taip jau čia blogai viskas. Sakysim, jeigu imti smurto lygį, smurto, nu, galima pamatuoti. Taip. Mažėja ir mažėja ir mažėja, tik per televiziją rodo, nu, kad vėl ten susprogdino kažką. Taip. Iš tikrųjų, po antrojo pasaulinio karo yra nerealus pagerėjimas žmonių gyvenimo kokybės, moterų, vaikų, ypač teisės labiau gerbiamos. Nu, ir Lietuvoje mes čia stipriai pasitempiam ir per pandemiją, sakyčiau, ne taip jau ir blogai tvarkomės, bet kad mes mokėtume tą gerą pusę. O būna dažnai, kad tas egocentrizmas, vat kaip mums čia dabar blogai. Tai aš ten kažkam sakiau, o žinot, kas ten Mianmare vyksta? Dar nu, ten kelis kartus Mianmare, kas dar blogai. O tai sako, kodėl aš turiu?
kodėl man turi rūpėti. Tai jeigu mes žinotume, kas pasaulyje vyksta, tai mes suprastume, kad mes neblogai gyvenom. Tai turbūt ir patys, na, rinkdamiesi, kur sodinsime savo dėmesį, apie ką galvosime, kokias žinias rinksimės ir kur koncentruosimės, tai gali mums, na, padėti jaustis geriau arba blogiau. Man labai patiko tas jūsų, na, išsakyta mintis, kad mes Lietuvoje tikrai gerai gyvenam, tik tai galbūt per retai apie tai pasakome savo, nes mūsų tas nacionalinis charakteris yra toks labiau linkęs pastebėti tuos blogus dalykus. Jo. Tai ačiū, mielas profesoriau, už pokalbį. Mylėji, laida baigėsi. Linkiu Jums gero savaitgalio ir pasimatysime ir kitą penktadienį.